Jau man kaip ir Zelenskiui viskas. Vakar atsijungė vidinis kompas ir sakau, nusnusiu valandžiukį ir atsibudau penktą ir nesupratau, kur aš, ką aš. Ir paaiškėjo, kad tai 5 ryto išsimiegojau be sustojimo 12 ar 14 valandų. Būtų dar nutariu kelias valandas pamiegoti. Dar išsimiegojus 15 valandų jaučiuosi geriau. Šiek tiek geriau, kad atsijungiau nuo viso šito košmaro. Tačiau vėliau mane košmarino ta košmariška poliklinika. Nutariau surašyti visus įmanomus skundus. Ir nutariau paprašyti poliklinikai 5000 baudos už tą Brazaitytės kaukę. Tai va, ko užsiėmiau kokiam nesąmonėm. O naujienos tokios, kad Putinas nurodė nešturmuoti Azovą, nors propagandiniai Rusijos portalai prieš 5 ar 6 dienas rašė, kad į Rusus nebus einama, bet rašė, kad bus sulyginama viskas su žeme. Tai atrodo, lyginti su žeme Azovstalį sustojo. Vakar buvau įrašęs video, bet paskui pastebėjau, kad aš labai ten pavargusi. Aš jį užprivatinau. Tai aš informavau, kad 35 žmonės išsigelbėjo. Tai aš iš to vakar supratau, kad niekas ten nieko nebombarduoja. Jeigu po tos valandos, kai buvo liepta pasiduoti, dar galima iš ten išeiti. Ir 35 žmonės pakeltom rankom išėjo. Dar praneša, kad propagandinė vakarų žiniasklaida, kad rastas masinis kapas, bet tai masinį kapą rodė prieš 1,5 mėnesio. Mariupolis ir masinis kapas kažkoks tai. Buvo ir video, kuri masinį kapą verčia kažkokius tai rudom kojom lavonus. Tai jūs susiraskit. Čia gal viskas ne taip, kaip atrodo. Ir ten kiti rašo, kad čia Azovas.